Sveiki visi mėly GoForWay kanalo žiūrovai. Šiandien pas mus svečiuose naujas skaitikliukas Goblin Mini. Ačiū tada. Manau, iš karto reikia atidaryti mūsų dėžutę, pažiūrėti, kas pas mus randasi komplektacijoje. Dėžutė nėra įpakuota nekaip, tiesiog štai tokiu būdu atsidaro ir štai mes viską čia matome po štai tokių Goblin Mini Specification lapelio, instrukcijos. Čia rodome visą instrukciją, kas kaip rodo, bet būtent viską šitą pasakysiu jums žodžiais lietuviškais, kai mes žiūrėsime į šį kaitiklį. Pas mus komplektacijoje randasi daug kas ir būtent apie tai dabar planuoju pakalbėti. Iš karto mes matome dėžutėje mūsų patį Goblin Mini kaitiklį, papildomą drip tipą, papildomą stikliuką, įvairiausios tarpinės, štai čia tas metaliukas, tai yra perėjimas ant 50 drip tipo ir taip pat mes čia galime surasti perėjimą ant single coil. Pažiūrėkime tada iš karto, kas yra aplinkui. Gerai, iš viršaus štai toks stiklinis drip tipas, kuris dažnai būna, kad skyla arba sulūžta. Apačia štai tokia, būtent štai šitoje vietoje yra reguliuojamas mūsų airflow'as, pajudinus štai šitą metaliuką, kurį mes metam štai čia. Tokiu būdu jis didėja arba mažėja. Toliau čia matome reguliuojamą į 50 piną. Štai taip atrodo mūsų pats skaitiklis, šitą galima nuimti. Tai gal iš karto išardykime per detales, kas čia kaip, iš ko jis susiję. Yra štai toks kepas iš viršaus. Mūsų stikliukas, jeigu jis sudūžta, yra atsarginis mūsų komplektacijai. Toliau. Čia skaitiklis yra be koilų. Su perinkamąją bazę iš karto įdėta, su RBA vadinamas. Štai čia galima sukti, šitam video aš irgi įsuksiu koilą, jau esu padaręs štai tokius du koilus, twistedus. Kaip jas padaryti, galima surasti mano kanale. Komplektacijoje ėjo būtent šis dalykas, kurį aš jums rodžiau, čia yra single coilams būtinai. Būtent yra žmonių, kurie jos mėgsta ir yra skirta tam, kad kaip matome, galima jį įkišti štai čia ir naudoti ant single coil režimo. Štai taip atrodo. Iš karto pamažėja airflow'as, jau esu bandęs, tad siūlyčiau geriau padaryti jums dviejų koilų buildą. Manau pačio dalyko, nes airflow'as pamažėja, bet jeigu jums patinka mažiau oro, norite daryti vieną koilą, kodėlgi ne. Štai taip viskas atrodo. Kaip matome, čia rašasi min iš kitos pusės max. Komplektacijoje dar eina štai toks perėjimas. Ant 50, kurį irgi minėjau, įsideda štai tokiu būdu. Ir dabar mes galime dėti mūsų standartinį drip tipą pro šitą perėjimą. Kągi, manau, mes tiek pakalbėjome mūsų patį kaitiklį. Toliau padarykime, man atrodo, koilus, suvinkime jį, pabandykime, kaip jis veikia. Tai kągi, tada iš karto mums reikia atsukti štai šituos varžtukus iš viršaus, kad būtų vietos įdėti mūsų koilams. Šiuo metu aš dėsiu 2 twisted koilus iš 0,2 mm vėlos. Štai, kaip matome, jau skylės atsuktos. Galima pradėti kišti mūsų koilus. Štai toks koilas. Ir toks pats yra ir antras. Ką tik dabar to viską sukeišiu. Pradėsiu svarbiausia, kas yra, tai yra vykinimas. Kągi, vienas koilas jau yra įdėtas. Štai taip atrodo jis. Tie laikas antram koilai ir tada vykinimai. Kągi, du koilai padaryti, jie švytė štai taip, labai gražiai, o dabar atėjo laikas vykinimai. Kągi, tada, kol mūsų koilai ilsėsi, mes paimame štai tokios japoniškos vatos, štai čia kažkur už kadro jums rodau. Ok. Ok.
paėmame štai vieną tokią lastelę, tos vatos, vieną galą būtinai reikia štai taip susukti, kad gautųsi kažkas tokio ir galima pradėti keisti į koilą mūsų vatą. Dabar galima į vieną ir į kitą pusę, kad ten jaustųsi labai gerai. Štai taip. Ta patį padarome su šito mūsų koilu. Kai vata jau yra mūsų koiluose, dabar galima paimti arba štai tokias tipo replės arba dar kažką kito ir atpjauti tolygiai, kaip matote, štai su šita baze, kuri randasi štai čia. Tai padarome su keturiais galais mūsų šiuo metu naudojamos japoniškos vatos. Okay. Kai mūsų visi galai yra maždaug taip paruošti, dabar galima paimti šitos galus ir štai taip su pirštais patrainėti, kad čia būtų pancake vykinimas, ta prasme, kad mūsų galas nebūtų sulipdytas toks, kaip yra štai šitoje vietoje, būtų laisvas. Kągi, su kiekvieną pusę taip padarome ir beliko tik tais mūsų šitą vatą pakelti aukštyn, štai tokiu būdu ir uždėti štai šitą dalyką ant viršaus. Kaip matome, įsiska gražiai labai. Tarsi net neturi trintis koilai į mūsų štai šitą dalyką, kadangi tada gali užtrumpinti ir jūsų box modas gali pareiti labai greitai, o to neturi būti. Ok, kai mes matome čia viršui, galima dabar su kažko planu, aš dabar su štai tokiu varžtuku, mūsų vatą į apačią. Reikia sutalpinti į kiekvieną juice channelį, kurie randasi štai šituose vietose iš vieno koilo pusės. Jeigu jūsų vata bus blogai sutalpinta į juice channelius, tai reiškia, kad pas jūs gali būti dry heatai arba pas jūs gali užsiburbuliuoti. Šitas vykinimas yra geras tom, kad vata išsidėsta taip, kaip jį tu išsidėstit ir jokių dry heatų pas jūs nebus. O iš tai taip, bet ne per stipriai, jeigu bus per stipriai, jūsų vata bus per daug suglamdyta į vieną vietą, nepateks gerai skytis į mūsų patį koilą ir bus labai blogai. Kągi, pas mane čia išėjo 0,24 omai, kaip matote. Tiek omų patarysiu jums galint nuo 30 iki 40 vatų maždaug. Galite, aišku, daugiau pamatyti, bet gali būti, kad bus degėsių skonis arba dar kažkas tokio. Kągi, beliko prieš užsienant naują koilheadą, padarant naujus koilus ir sveikinant ant tokių kaitiklių, iš karto reikia prilašinti biškį štai ant šitų vėlų. Ne iš karto į patį kaitiklį, o prilašinti iš karto štai čia. Dabar aš tai ir padarysiu. Kągi, kai mes matome jau, kad čia yra šlapia, tai reiškia, kad mūsų koilai yra paruošti garinimui. Dabar geriausias momentas toks sukeliantis man orgazmą, kai čia yra pirmi garai. O dieve. Šiuo metu aš dariau kolus labiau atsižvelgiant į skonį nei garų kiekį. Kągi tai dabar atsineškime į mano priekinę kamerą ir pažiūrėkime, kaip čia kas atrodo. Bet prieš tai turime įpilti skystį ir viską čia sutvarkyti, kaip buvo iš pat pradžių. Kągi, štai taip čia yra uždaroma. Iš viršaus turime užsukti mūsų baką. Iš viršaus mes užsukame mūsų viršutinę dalį. Kaip matote, skystis neįsipila kaip visur kitur pro būtent šią vietą arba pro viršų. O mes turime atsukti mūsų kaitiklį. Ir mes čia matome štai tokį varžtuką. Štai šitoj vietoj. Būtent pro jį įsipila mūsų skystis. Tai, kad nesumaišykite. Būkite atidus pro čia. Kągi, atėjo laikas pripildyti mūsų mažylį gobliną. Štai taip įstatome mūsų skystį ir viską pilame į apačią. Štai taip gražiai pildosi. Kaip matome, skystis yra raudonos spalvos.
kai ranką atidengs, pamatysite, tai viską daug geriau. Ir dar labai geras pastebėjimas, kad jeigu skystis įsipila taip normaliai, niekur nelaša iš viršaus, šiek tiek yra suvykinta gerai. Jeigu, kaip matome, kad skystis išteka būtent štai čia kažkur arba nelabai gerai įteka, reiškia, kad mūsų vykinimas yra nelabai geras ir būtų gerai viską taip perdaryti. O kągi dabar reikia užsukti tik štai šitą mažą varžtelį. Aišku, labai gaila, kad nėra atsuktuvėlė komplektacijai būtent šitam varžteliui, bet kažkaip naudojame savo jėgomis ir kažkaip bandykit atsukti jį su kažkieno pagalba. Kągi dabar tada nueikime į mano priekinę kamerą, pažiūrėkime, kaip jis garina. Kągi tada kaip ir visi skaitikliai, šitas skaitiklis irgi turi savo minusų ir savo pliusų. Aišku, gal plius yra daugiau negu minusų, dėl to apatinio feelingo mane labai patinka, bet ir flow'us yra tikrai geras, skilutės daryti koilams irgi yra labai geri. Kągi, tai manau tiek apie šitą gobliną, aš pakalbėjau savo šitoje apžvalgoj, visiems ačiū už peržiūrą, šiandien apžiūrėjome Goblin Mini. Kągi, vyrai, broliai, kas žinotumėte, kad veipingas yra kaip vitaminai, nereikia per daug, bet tai bent jau sveika. Kągi, iki broliai.